Laidą gali ir tu remia Spaudos radio ir televizijos rėmimo fondas. Sveiki, mėly žinių radio klausytojai, čia laida Gali ir tu. Ir prie mikrofono esu aš ir Tautė Gutauskaitė. Šį kartą mūsų studijoje svečiuojasi dainininkas Gabrielius Vagelis. Sveikas, Gabrieliu. Sveiki visi, labas ir Tautė. Pradėkime nuo aktualių, ar ne? Neseniai išrinkome atlikėją, kuri atstovaus Lietuvai šių metų Eurovizijai. Nacionalinėje atrankoje dalyvavai ir tu. Patekai ir finalą, tikrai mylimas žiūrovų. Kaip vertini savo patirtį šių metų Eurovizijos atrankose? Patirtį vertinu gerai, gerai. Kas yra, kai užsibrėži labai didelį tikslą ir mes kadangi norėjome laimėti, tai bet kokį atveju šioks toks nusivylimas buvo. Tačiau aš stengiuosi negyventi tiesiog gal toj emocijoj, kuri išėjo ir kurios gal netaip ir tikėjausi ir netaip norėjau, tiesiog ją pamiršti, atidėti ir keliauti toliau. Bet šiaip, paėmus visumą, aš manau, kad patirtis bet kokia yra labai gera ir labai džiaugiuosi ir mūsų pasirodymu, labai džiaugiuosi visą komandą, džiaugiuosi pasirodymu, džiaugiuosi daina, džiaugiuosi, kad žmonės pamatė, kurie gal irgi manęs galimai dar nežinojo prieš tai, tai aš manau, kad yra labai labai daug pliusų ir džiaugiuosi sudalyvavęs. Nežinau, ar yra dar žmonių, kurie tavęs nežino, bet galbūt... Manau, kad tikrai yra. Galbūt tikrai šiais metais pamatė. Aš pastebėjau, viena iš komisijos narių teigia, kad jai atrodo, jog tu dainuoji sau. Ar sutinki su šia tokia kaip ir kritika, ar pastebėjimu, ar vis dėlto manai, kad girdi, na tikrai ne tik sau dainuoji. Absoliučiai nesutinku, man atrodo, kad totali nesąmonė, nes aš tikrai nedainuoju tik sau. Tarsi, kam aš visada transliuoju, tai transliuoju žmonėms. Ir tiesiog gal tai buvo daina, kuri yra labai gili. Ir automatiškai, kai tai nėra smagu, tai nėra kažkoks pozityvus jausmas, tai tu išgyveni ir kiekvienas išgyvena tikriausiai skirtingai. Bet kokiu atveju, aš manau, tas mano išgyvenimas, jį labai daug kas pajautė. Tai bet kokiu atveju turbūt neįman padaryti taip, kad pajaustų visi. Tai čia buvo tas atvejis tikriausiai, kad nepajautė manęs. O kaip vertini tai, ką išsirinkome vis dėlto vykti į Euroviziją? Kaip tau, Monika Linkytė, ar ji pasiruošus dar kartą tai scenai? Kad Monika yra pasiruošęs 100%, aš labai džiaugiuosi už Moniką, aš labai ją palaikau, ji yra visiška scenos profesionalė, tai manau, kad kojas jai tikrai nesutribėsi, jai pasirodys puikiai. Tai nebuvo mano favoritinė daina, turbūt, nes turėjau kitų, kurie gal man patiko labiau, bet čia taip pat yra tiesiog skonio dalykas, tai bet kokiu atveju manau, kad viskas bus labai gerai ten su Monika. Puiku. Mano skaičiavimais tai buvo lyg ir ketvirtasis bandymas, ne? Prastai suskaičiavai. Matyt. Tai buvo šeštasis. Oho, gerai. Tai, bet mano klausimas vis tiek net ne apie tai, o esi dalyvavęs ir su angliškom dainom, ir su lietuviškom dainom. Kaip apsisprendi, kuria kalba vat šiais metais dalyvausiu Eurovizijos atrankoje? Kuri kalba? Labai paprastai apsisprendžiu, tai yra daina ir vienu atveju gal tai dainai tinka labiau anglų kalba, kitu atveju lietuvių kalba ir šiais metais taip jau įvyko, kad mes turėjom ne tik lietuvių kalbą šią dainą, mes turėjome ir anglų ir netgi ne vieną versiją anglų kalba, bet tiesiog perklausius visų versijų supratom, kad lietuvių kalba tiesiog gražiausiai tinka prie dainos, tai yra natūraliausiai, nes tie patys skiemenys, tie patys žodžiai, jie labai daug duoda dainai ir kartais tiesa, dar būna dažnai taip, kad kai gimsta daina, kokia kalba ji gimsta, tai sunku ją pakeisti kitą kalbą ir tuomet automatiškai ji netrodo tokia gera, kokia originaliai gimė, tai šis kartas buvo visiškai toks. O kitais kartais tai visiškai ta pati situacija. Tai kokia kalba gimdavo daina, ta kalba ir eidavo Euroviziją. O kaip pačiam dėl kalbos, ar ne, nes kuri ir ta kalba tikrai pilna dainų tavo ir ta kalba, kada, nežinau, kaip gimsta, kodėl gimsta abiejom kalbom, ar ne, nes pastebėjau, kad Lietuvoje atlikėjai dažnai, jeigu apsistojatės viena kalba, tai ją pasirenka ir eina toliau, yra retų atvejų, kur pasikeičia, o tu toks įvairiapusis, tu ir taip pakuri, ir taip padainuoji, kaip pačiam, kodėl taip gimsta? Šiaip tiesą pasakius, tai lietuvių kalba man vis tiek yra turbūt priimtinesnė nei anglų kalba. Galima matyti ir iš mano dainų, man atrodo, nes didžioji dalis jų vis tiek yra lietuvių kalba.
Tai, bet gal tai sąlyginai kažkokie tai etapai, kuriais norisi gal taip pat ir save išbandyti, nes aš esu labai įpratęs rašyti lietuvių kalbą ir kartais norisi iš tos zonos kažkiek tai išeiti ir pasižiūrėti, pabandyti kažką tai kitaip, tai taip atsiranda tikriausiai anglų kalba mano dainose. Bet finale aš vėl dažniausiai grįžtu prie tos lietuvių kalbos, nes kažkaip jaučiuosi, jaučiuosi geriau rašydamas lietuvių kalbą. Mhm. O dainuoti nėra labai didelio skirtumo, kuria kalba? Ne, ne, tikrai nėra. Galiu laisvai dainuoti. Ir taip, ir taip. Viskas gerai. Persikeliant į pačią pradžią, mm-hmm. kada pradėjai dainuoti, kaip susipažinai su muzika? Susipažinau su muzika, būdamas labai mažo amžiaus. Darželė turbūt. Mano mama yra muzikantė, ji yra smuikininkė, ji dirba operos baleto teatre. Tai mano vaikystė jau prasidėjo ten ir labai didelę dalį laiko aš leidau kartu su ja, būtent operos baleto teatre. Tai ir visi baletai, visos operos žiūrėtos, vaikų kambarys su muzika išnarpliotas irgi ten visi koridoriai. Tai žinot, tai ta muzika skambėjo labai seniai manyje. Ir taip natūraliai turbūt viskas vystėsi. Ir aš net neturėjau turbūt ne tik kitokio pasirinkimo, bet net klausimo, ar aš nebūsiu muzikantas. Nes kažkaip viskas, sakau, taip natūraliai ėjo, kad čia dabar ir esu, man atrodo, per nuo visos tos pradžios viskas gana aiškiai lipo tais laiptais. Mhm. Niekada nebijojai, nesudvėjojai savo kaip atlikėjo karjerą, kad galbūt, gal kitur kur nors save galėčiau realizuoti? Ne, šiaip tai nesudvėjojau. Buvo, ir dabar iš tikrųjų yra sferų, gal sakyčiau. Ypač viena sfera, kuri man labai patinka ir aš įdomiuosi, tai yra interjero dizainas. Bet tai puikiai eina kartu su muzika. Kol kas dar nesu savęs stipriai atidavęs būtent tai sferai, bet kai tik turiu šansą ir galiu to užsiimti, tai aš visada grebiuosi tuo ir tą darau. Tai, bet ne, bet kad ne muzika, tai nelabai buvo niekada jokių klausimų. Mhm. Kalbant toliau apie tavo karjerą, kuris etapas buvo sunkiausias? Kada galbūt, ar buvo kokių nors suklupimų, arba, nežinau, sudvėjojimų taip, kad galbūt nelemta, arba, nežinau, pavargau? Niekada nebuvo taip. Tokių, kad nelemta ir pavargau, manau, kad ne. Buvo vienas etapas, kuomet buvau išvykęs studijuoti į Londoną. Bet aš taip pat išvykau studijuoti kompozicijos, tai viskas buvo susiję vis dar su muzika. Tiesiog, kadangi tai buvo pati pradžia, aš buvau labai jaunas ir tas nežinojimas tikriausiai, kas tau iki galo patinka, ko tu nori, kaip tu save įsivaizduoji. Ir norėjau gal šiek tiek atitrūkti nuo to, kas vyko tada, padaryti tą pertrauką ir grįžti atgal supratęs, ko tiksliai aš noriu. Tai būtent va, ta pertrauka tokia ir buvo ir aš Londone pabuvęs atokiau nuo visko, kas buvo čia. Man atrodo, kad pakankamai aiškiai supratau, ko aš noriu ir kas man patinka. Mhm. Minėjai, kad mama muzikantė, taip. O kodėl tavęs nepatraukė instrumentai? Ar groji ko nors? Patraukė, groju. Groju fleita. Baigiau Ąžuoliuko muzikos mokyklą, tai fleita buvo mano pagrindinis instrumentas. Antrasis buvo fortepijonas, tai juo taip pat šiek tiek groju ir šiaip visa mano kūryba dažniausiai prasideda nuo fortepijono. Nes sėdžiu ten ir groju, tada lankiau ir gitaros pamokas taip pat. Tai tų instrumentų irgi visai yra būta. Gitara galėčiau sugroti tos pagrindinius akordus, jeigu reikia, bet kažko labai daugiau, tai be šansų. Fortepijonas, tai tikrai yra kur tobulėti, bet šiuo metu man užtenka, kiek galiu jo groti, o va fleita yra toks primirštas mano instrumentas. Aš ją turiu, ji padėta kamputyje, šiek tiek apdulkėjusi jau, bet niekada negali žinot, gal kažkada ji iš to kampo ir išeis. Bet dainavimas vis dėlto traukia labiau. Taip, dainavimas mane traukė dar nuo tada, kai, nežinau, man buvo ten treji tikriausiai. Tai kai tik pradėjau kalbėti, pradėjau ir dainuoti automatiškai. Mhm. Tai dėl to kažkaip mane visada labai labai žavėjo ir jeigu kalbant apie instrumentus, tai būdavo taip, kad tingiu, nenoriu ir panašiai, tai su vokalu taip niekada nebuvo ir visada mielai net reikia, nereikia, aš dainuoju, aš klausausi muzikos, tai dėl to turbūt tas dainavimas pirmą vietą ir užėmė.
grįžtant prie dainų kūrimo, ar ne, iš kur semiesi įkvėpimo, kaip apskritai gimsta dainos, nes man visą laiką būdavo keista, apskritai keista, kaip tuo pačiu poetai sukuria tikrai gražias eiles ir tuo pačiu lygiai dainininkai, ar ne, ir dainų kūrėjai, kurie atrodo, kad nežinau, kas jiems ten šnapždai jausiai, bet gimsta tikrai ir įstringančios dainos, ir širdį paliečiančios dainos. Iš kur tavo įkvėpimas? Mano įkvėpimas visų pirma, tai aišku, kad yra iš gyvenimo, iš visų patirčių, kurios yra buvusios, gal kurias nori patirti, ką įsivaizduoji. Tai čia bus pats pirmas. Kitas dalykas, kas labai įkvėpia, tai ta pati muzika. Nes tu jos klausydamas, tu ją analizuodamas, dažnai būna netgi, kad kažkoks motyvas iš dainos, jis tau užstringa galvoje ir tu visiškai nesąmoningai tuomet atsisėdęs prie instrumento, jį kažkaip perdėlėjęs, pagauni, kad naujoje tavo dainoje gali būti, kad atsispindi kažkas iš kažkurios kitos dainos, bet taip vyksta visa muzika iš esmės, nes kaip ir žinom, kad kažko naujo sukurti jau beveik neįmanoma, įmanoma tik tai perdėlioti ir pakeisti vietomis. Tai taip kažkaip va, tas gyvenimas ir muzika mane įkvėpia labiausiai. Bet tada va, su muzika, aišku, sudėtingiau, kaip sakai, negali tu visiškai naujo dviračio išrasti, taip. Bet tada ir pasireiškia ta kūryba žodžiais, ar ne? Irgi yra, naujų žodžių irgi neišrasime. Na taip, visiškai perdėlėjom, bet taip, be abejo, visiškai, kad taip. Tau pačiam tavo mėgstamiausia daina, arba ta, kuri, na, tikrai arčiausiai širdies, kur kūrėjai, nežinau, su visa meilė. Aš tikiu, kad visos dainos gimė iš tos meilės, bet tau pačiam artimiausia tavo daina. Artimiausia daina keičiasi, šiaip su laiku, man atrodo, bet dabar, kai paklausiai, tai turbūt, kad bus užkliuvai mano širdies. O tavo gerbėjams, kai susitinki, pavyzdžiui, na nežinau, kiek daug žmonių prieina prie tavęs iš tikrųjų gatvėje, bet tavo gerbėjams arba tavo artimiesiams, kaip jie mato tavo dainas ir kuri jiems, galbūt žinai, yra mėgstamiausia? Oi, labai sudėtingas klausimas, nes visiems turbūt yra skirtingai mėgstamiausios dainos. Manau, kad galima matyti iš skaičių, kurios yra labiausiai pežiosios, tai dažniausiai to žmonėms labiausiai ir patinka ir jų dažniausiai laukia, bet nekartai yra buvo taip, kad ateina žmogus ir pasako visiškai atsitiktinę dainą, kurios net nedainuoju koncertuose ir sako, kada tu ją padinuosi, nes jį yra mano mėgstamiausia. Tai tikrai yra nutikę ir tokių atvejų ir dažniausiai, iš tikrųjų, jeigu jau kas nors pasako, kokia yra mėgstamiausia, tai nutinka taip, kad kažkokie iš tų, kurios nėra populiariausios. Na, visi turim savo tą kažkokią užslėptą, kur galvojam, kad na, mano tai jinai tikrai mėgstamiausia. Tavo santykis su koncertais. Tikiu, kad koncertuoji ir kaip jautiesi pats scenoje? Net ne kai kameros tave supa, ar ne, kaip pavyzdžiui Eurovizijos atrankose, bet vat, su žmonėm, kai yra auditorija, kuri klauso tavęs ir linguoja ar dainuoja kartu. Sėdim, dainuojam, linguojam. Nuostabiai, tai yra neapsakomas jausmas, be jo aš nebegaliu gyventi, jeigu praeina didesnis laiko tarpas, kai aš neturiu koncerto, aš labai jų pasilgstu ir man jau vėl jų reikia. Negalima atsisakyti, bet nuožiai aš ten kaifuoju. Absoliučiai. Tarsi, tu įeini kažkokią būseną, kurios nepatirsi niekur kitur. Tai yra mini jaudulys prieš išeinant į sceną, bet kuomet tu jau stovi ten, viskas dingsta ir atrodo, kad tu esi savo susikurtame nuostabiame pasaulyje, kur nuostabu matyti žmonės, kuomet jie dainuoja, kuomet jie šoka, kuomet jie reaguoja. Ir siunčia tą šilumą atgal, nes aš tengiuosi transliuoti save, kiek galiu daugiausiai, bet to pačiu aš visada jaučiu žmonės ir jie reflektuoja visiškai tiek pat, netgi daugiau kartais už mane. Tai labai labai gera būti ten. Kalbant apie muzikos pasaulį arba tiesiog muzikos situaciją Lietuvoje, ar ne, tai turim tikrai padaugėjo, bent jau mano nuomonė, tų atlikėjų, kurie išlenda visi dienos šviesą ir renkasi tikrai didelės salės, kai kurie atlikėjai, kur atrodo tik neseniai išlindo iš kažkur, iš garažo pavyzdžiui, ir jau renka arenas. Kaip tu vertini muzikos situaciją, tą vat muzikos pasaulį, taip sakant, Lietuvoje, ko trūksta dar mūsų, nežinau, ar bendradarbiavimo tarp atlikėjų, ar kaip tik didesnio suvokimo, kad lietuvių atlikėjai irgi geri? Aš irgi pastebiu tą patį, kad kuo toliau, tuo man atrodo, kad mes labai tobulėjam ir, nežinau, per pastaruosius turbūt
penkerius, dešimt metų atsirado ir, kaip ir tu sakai, labai daug naujų atlikėjų, bet kas smagu, kad atsirado ir kitokios muzikos, nes mes buvome gal įpratę klausyti labai panašios ir tuomet, kuomet atsiranda kuo daugiau žmonių ir pats yra geriausias dalykas, kuomet žmonės kuria ir daro savo, o gal taip gražiai pasakius, nėma dainų iš tų pačių autorių, kurios yra daug skambėjusios, nes bet kokiu atveju tas braižas jis dažniausiai girdisi ir dėl to labai gerai yra ir kolaboruoti, kas irgi dabar darosi gana populiaru Lietuvoje, tai yra ir kūrybinės stovyklos, kuomet susirenka daugiau žmonių ir gimsta labai naujų gražių idėjų. Tai aš labai džiaugiuosi, kad mes einame tolyn, tikrai tobulėjom ir aš manau, kad lygis muzikos Lietuvoje, jis yra tikrai gana aukštas, kuo labai noriu pasidžiaugti ir pats tikrai turiu ne vieną lietuvišką dainą savo grojaraštį. Puiku žinoti, kalbant dar irgi apie tavo muziką, daug šiaip apskritai lietuviai, kai pradeda kurti, net ne lietuviai, ir užsieniečiai lygiai taip pat, labai dažnai sakome, kad, vat, pavyzdžiui, tas atlikėjas kuria labai daug vienodų dainų. Ten albumą klausiau, viskas vienodai, kažkaip neįdomu, bet galbūt dauguma žmonių nesupranta, kad tai yra tam tikras braižas arba muzikos stilius, ar ne? Ar esi girdėjęs, kad kas nors tau yra pasakė, kad tavo dainos vienodos, nieko nesiskiria, nieko čia nesuprantu? Tikrai esu, yra buvę. Tai nėra tikriausiai dažnas dalykas, nes kodėl atlikėjai patinka, tai iš vienos pusės dėl to savo braižo. Čia yra dažnas mano atvejis. Čia yra tokia riba, kur tu gali daryti panašią muziką iki tam tikro laiko, kuomet gal jau tikrai pasidaro šiek tiek nuobodu ir norisi kažko tai naujo, bet kai albumas skamba panašiai, na, jis turėtų skambėti panašiai, nes jeigu jis skambės iš, nežinau, 10 skirtingų žandrų muzikinių, tai nebus albumas, tai tiesiog bus kažkokia kakofonija. Tai čia irgi, dažniausiai vis tiek, žmonės ir sako, kai tos yra panašios dainos, tai kai nepatinka atlikėjas, kai nepatinka tavo viena jo daina, tai tam nepatiks jokas jo dainos, tai tu daryk tu, ką nori. Tai, bet esu tikrai girdėjęs, yra buvę ir... Ką atsakai? Kaip kada, žiūrint, kas pasako. Bet ne, jeigu tai būna kažkokie komentarai, tai dažniausiai net nelabai iškreipiu juos dėmesio, esu matęs, bet jeigu gyvai žmogus pasako, na tai... Pasakau ir aš ką galvoju apie. Supratau. Kalbant toliau apie žanrus, ar ne, vat sakai, kad vis tiek tam tikro stiliaus muzika ir albume, jeigu nebus, tai to paties, tai tada bus kakofonija, bet kokį dar stilių galbūt norėtum išbandyti arba esi netgi išbandęs, bet neprilipo? Šiaip aš dabar galvoju, kad esu išbandęs labai daug, tai nepasakyčiau. Kokį roką? Roką. Ne, nei rokas, kažkaip nei metalas, nei repas, ne visai mano. R&B, aš manau, tai galėtų būti viena iš šakų, į kurią galėčiau. Na, tai gal tai nebūtų visiškas R&B, bet toks šiek tiek supopsintas R&B, kur save visai matyčiau ir gal ateity visai variantas bus pabandyti kažką parašyti būtent iš šio žandro. Bet kad stipriai kažkur kitur naisiu, jaučiu, kad ne. Liksiu ten, bet su kažkam priemaišom iš skirtingų stilių. Esi solo atlikėjas, ar kada nors galvoji, kad galbūt gal reiktų grupės kokios nors, kad daugiau tų žmonių būtų scenoje, ar tau patinka būti vienam? Man patinka būti vienam, neslėpsiu. Kažkada galvom apie vaikinų grupę, tarp kitko. Tai aišku. Kas Lietuvoje šiaip nėra labai dažna, ypač žiūrint į pastarosius metus. Mes anksčiau turėjom vaikinų grupę, bet jų dabar nėra tiek daug ir nedaug jų yra išlikusių. Bet nežinau, kas yra labai gerai, kai esi vienas, tai iš esmės tu sprendi beveik viską, galima sakyti. Kai atsiranda daugiau žmonių, tu turėtum 100% pasitikėti ir jų nuomonę, ir tau turėtų patikti, ką jie daro, nes aš manau, čia yra pagrindinis dalykas tos sėkmės grupės, nes jeigu žmonės yra per daug skirtingi, tai bus sudėtinga. Tai kažkaip turbūt ir buvo, aš prisimenu, kad pagalvojimas, bet ir to pačiu pagalvojimas, kas tai galėtų būti, ir iki galo toks buvo, ai, na, gal pagalvokim kitą kartą arba tiesiog pasilikim kaip yra, nes yra labai gerai. Kada nors ateičiai, mes dar pratęsime pokalbį, dabar trumpą pertrauką.
Laida Gali ir tu remia Spaudos radio ir televizijos rėmimo fondas. Grįžtame į studiją, mėly žinių radio klausytojai, čia laida Gali ir tu. Ir mūsų studijoje šiandien Gabrielius Vagelis, mes su jo tikrai daug ką apkalbėjom jau, bet kalbant apie tavo kaip atlikėjo ateitį arba tavo kaip žmogaus ateitį, ar matai save kur nors kitur nei muzikoje, nežinau, tarkim senatvėje, kur nors, ką nors veikint, sodelį kokį turėt, pakrašty, pakampį Lietuvos, ar vis dėlto iki galo dainuosi, kursi ir tai šviečiasi tavo ateityje? Kol kas tai tikrai šviečiasi tai. Gali nutikti visko, aš neįsivaizduoju. Blogiausia jau yra tada, kai tu nebeturi ko pasakyti turbūt, atėjęs ant scenos ir savo muziką nebeturi ir gal kai tai nebeteikia džiaugsmo, bet aš manau, kad visas tas etapas iki tada, kai jau tarkim, būsiu senjoras ir vyresnio amžiaus, neperkaisti labai svarbu ir neperdikti, kad tai nebūtų kažkokie sprogimai, kuomet tu sakytum, ne, viskas, man užtenka, aš nebenoriu, tai tas tiesiog protingas ir koncertavimas tikriausiai ir visas absoliučiai, visa karjera susijusi su muzika, kad eitum palaipsniui ir aš manau, kad viskas tada bus gerai, nes aš labai noriu dainuoti ir iki pat tol, kol tik tai galėsiu tai daryti, tai labai tikiuosi, kad taip ir bus, bet kad bus kažkas pašoniai, aš manau, kad viską gali būti irgi. Iš tikrųjų, daug atlikėjų atsiranda ir Eurovizijos atrankose, ar ne? Mes tikrai sutinkam daug tų naujų žmonių, naujų atlikėjų, bet vis dėlto visai žinomus išsiunčiam atstovauti. Kodėl taip yra tavo nuomonė? Ar tu kaip jau visai 6 kartus senbuvis? Tave jau galima pavadinti senbuviu. Tavo nuomonė, kodėl vis dėlto laimi tie žinomesni vardai? Aš manau, kad tai ne visai yra taip visada, kad laimi žinomesni, nes pažiūrėkim į kai kurios metus atgal, buvo tokių žmonių, kur mes pirmą kartą pamatėm ir jie išvažiavo. Ir tikrai ne kartą tai buvo. Tai nežinau, tikriausiai jie sužavėjo, gal kažkaip tai turbūt dėl to ir išvažiavo. Nes ir šiais metaisgi mes turėjome tą pačią Rūtą Mūr, kurios dauguma tikrai net nežinojo, kur visas atrankos ir ji visiškai sprogo, man atrodo. Tai ta pati Beatričė, kurią mes puikiai žinom, bet irgi buvo šiek tiek dingusi, ar ne? Ir vėl kitų stiliumi grįžo. Iš tikrųjų tiesa, buvo. Tiesa, visiškai kitų, negu mes įpratė. Taip. Šiaip ji darė jau panašų stilių pastarosius metus, tiesiog Lietuvoje gal žmonės nežino ir neklausė, nes kiek žinau, kad jį užsienyje darė dainas. Tai tiesiog grįžo į Lietuvą ir tai čia iš tikrųjų nėra turbūt vieno atsakymo. Aš manau, nuo kiekvienų metų priklauso ir kas labiausiai sužavitas ir važiuoja ir nepriklauso turbūt, ar tai yra senbuvis, ar tai yra kažkas naujo atėjęs. Pats žiūri Euroviziją jau tada, kai viskas... Taip, aišku, kad žiūriu. Nuo mažų dienų žiūrėdavau. Ką šiemet, ar jau nusimatei, ką palaikysi, na, neskaitant Lietuvos, ar ne, vis tiek savus? Be abejo. Kad ir kaip norėtumėm, vis tiek palaikom Lietuvius. Kas tavo nuomonę galėtų laimėti šiais metais, ar dar nesidomėjai? Tarp kitko, žinau lygiai gal 2 kūrinius. Taip, kad net neįsivaizduoju. Aš mėgstu pasilikti tą nuostabos momentą iki pat pirmųjų laidų Eurovizijos ir stengiuosi neklausyti visų dainų tam, kad pirmas įspūdis ir kiltų būtent iš tos to gyvo pasirodymo. Tai kol kas nelabai galiu žodžiu, nesilažini ten, kur būna lažybos. Nesilažinu. Kas laimės. Neveltui laida vadinasi Gali ir tu, tavo nuomonė, ar gali bet kas, bet kuris žmogus, kuris tikrai to nori ir trokšta, atsidurti Lietuvos scenoje, tapti žinomu atlikėjų ir vat, koncertuoti, dainuoti ir netgi galbūt būti išsiųstas į Euroviziją arba tiesiog rinkti arenas? Be abejo. Čia yra pagrindinis dalykas. Jeigu, na, gerai, yra 2 dalykai. Tai vienas yra, kai tu nori ir tau tai labai patinka, ir kitas dalykas, kai tau sekasi tai daryti, nes, na, gali patikti, bet tiesiog tų gabumų, kai nėra, na, tai sudėtinga yra. Bet net iš tikrųjų, kartais, kai ir nėra labai daug gabumų, bet yra labai daug noro ir darbo šiais atvejais, tikrai galima viskas. Tai šita ir viltinga gaida, mes ir užbaigsime laidą. Ačiū tau labai, Gabrieliau, kad tu atvykai ir pasidalinai ir savo karjerą, ir savo požiūrių į Euroviziją, ir apie savo patirtį joje. Ir
Tikrai linkiu ir toliau kurti ir džiuginti mūsų savo muziką. Ačiū visiems žinių radio klausytojams, kurie klausėsi, jeigu tik dabar įsijungite radiją ir praleidote dainą, laidą, ne dainą. Dainos dabar, nepraleido dar. Dainos dar nepraleidot, bet laidą galimai. Tai visada laidą galite rasti žinių radio svetainėje arba kiek vėliau YouTube platformoje. Tai ačiū visiems, kurie klausė ir linkiu gerą vakarą. Ačiū. Laidą gali ir tu remia Spaudos radio ir televizijos rėmimo fondas.